Laida čempionai remia prekybą internetu Muresta. Moki mažiau, gyveni geriau. Sveiki, aš Artūras Orlauskas ir čia laida Čempionai. Laida apie čempionus tokių sporto šakų, kurias mažiausiai nušviečia mūsų didžioji žiniasklaida. Tai ir karate, ir jojimas, ir smiginis, ir svarmenų kilnojimas, ir rankinis, ir dar daug įvairių sporto šakų, apie kurias galbūt net nežinojote, o mūsų tautiečiai, lietuviai, yra pasiekę pačius aukščiausius olimpus. Jie yra tapę ir pasaulio, ir Europos čempionais, ir įvairių tarptautinių turnyrų nugalėtojais. Šiandien kalbėsime su Europos svarsčių kilnojimo čempionu Pauliu Visocku iš Kauno rajono. Labą dieną. Labą dieną. Pauliu, pradžiai, kaip visada, su visais apšilimas. Trumpi klausimai, koks mėgstamiausias gėrimas? Vanduo. Vanduo. O kitų gėrimų? Kiti gėrimai savo laiku ir savo vietoj. Koks mėgstamiausias maisto patiekalas? Kaip bebūtų, bet kurios formos mėsa, nes tai yra baltymų šaltinis, tai yra sportui, gyvenimui pagrindas, tai esminis dalykas. Kaip bebūtų, nesu gyvūnas ar žolėdės, kad labai jau į daržovęs linkčiau mėsą. Mėsą. Kokia mėgstamiausia spalva? Žalia. Žalia. Mėgstamiausias automobilis, nebūtinai tas, kur turi, bet gal kokį norėtum turėti, svajonių automobilis. Taip. Žinot, svajoju labai realiai, ko gero visi vokiški tautos automobiliai populiariausi, tiek mano karjeroje buvo, tiek turbūt ir tam kelyje ir likčiau, nesiblaškyčiau, į Ferrarius nesidairau. Kažkoks vokiškas. Taip, manau. O iš vokiečių kuris dabar? Tai Volkswagenas. Volkswagenas. Kokią muziką mėgsta? Motyvuojančia, nuteikiančia, ritmiška. Marša? Nu, marša. Maršas gali būti ir metalas, tam tikras ritmas ir maršas. Visoks gali būti. Bet tokia, kuri neskatina mėgoti, užmigti ir liūdėti, man nereikia muzikos. Man reikia, kad jinai motyvuotų ir vestų mane pirmyn. Koks mėgstamiausias kino filmas? Negaliu įvardinti, žinokit, tam nelabai lieka laiko ir neturiu tokių pomėgių ir neturiu tokios sėkimybės. Tai gal yra iš vaikystės, iš jaunystės koks nors filmas, kuris paliko? Žinokit, kad negalėčiau įvardinti, nelabai prisirišu, tik tai pastaruoju metu, žiūrėdamas paprastus elementarius filmus, jautrus pasidarau, pradedu verkti kažkodėl. Tai, Pauliau, kiek padarai atsispaudimų? Šiuo metu jaučiuosi kažkoks toks truputį silpnesnis, tai 30. 30 visą laiką galiu jau prikeltas naktį paimti ir padaryti. Tik savo sporto šakoje mes stengiamės krūtinis raumenų su dideliu svoriu nevystyti. Atsispaudimai šiuo atveju tinka, bet krūtinis raumenis lavinti stengiamės nelavinti, nes reikia priglausti alkūnę, žastą priglausti prie krūtinės, didelį iškili krūtinį. Truputį specifika yra trukdų mūsų sporto šakai. Kažkada jaunystėje padarydavau 40. Kokia mėgstamiausia knyga? Specializuota, žinokit, mokslinė literatūra. Vis vien kažkaip, negaliu aš to sporto iš savo galvos išvyti, kad ir pasikeiti pareigos. Literatūra, kuri skatina patį kaip asmenį tobulėti. Profesinė literatūra. Sportinė, taip pat. O kokia dar sporto šaka yra mėgiama be vat, to, ko užsiimate? Na, žinot, kaip ten vaikystės, kai mane tėvukas verti kažką daryti ir tėvai taip verti, tėvai bandydavo savo, tradicinis modelis, tėvai bandydavo įgyvendinti savo svajones, realizuoti jas, kažkur nukreipti, tai visada kažkaip lieka tokių nuoskaudų. Žmona krepšinį norėjo realizuoti savo mūsų vaikus dukras, tėvukas techniniuose sportuose 9 metus pravažinėjau kartingų ir turėjom tarptautinių pasiekimų irgi. Visada siekiau ir norėjau daryti kažką su savo kūnu, savo galimybės fizinės įrodyti. Tai ir plaukimas, ir bėgimas man patiko, ir dabar vat,
po to kūnų kulto viso, kultūrizmo, svarmenų kilnojimų. Visas panirau į svarščių kilnojimą ir negaliu tiesiog galvoti tas metalų gabalas ir savo jėgos sporto šakas labai myliu. Ne tas, kur daro kūną kažkokį taip, gražų, taip, bet tas, kur suteikia tam tikrų fizinių savybių, kurias tu gali parodyti. Tai tokie apšilimo paskutiniai trys klausimėliai, koks ūgis? Centimetrais ir metrais? Nesvarbu. 1,90 m. Kojos išmėlė? 45. Ir svoris? 95. Dabar norėčiau pristatyti pagrindinę Lietuvos rinktinės sudėtį, ne visą čia rinktinį, bet iš esmės didelį dalis ir jie visi yra Kauno rajono sportininkai ir šitos akademijos Ugnis Kirvelis gimnazijos atstovai. Justas Grudulis, 15 metų, 2018 metų Europos jaunučių svarščių kilnojimo čempionato antra vieta. Narvidas Janušauskis, 2018 metų Europos suaugusiųjų čempionato pirma vieta, komandinį rungtį, estafetės rungtį. Aurimas Tulgys, 2016 metų Europos čempionato antra vieta, 2017 metų Europos jaunių čempionato antra vieta, 2018 metų Europos suaugusiųjų čia svarščių kilnojimų čempionato pirma vieta ir asmeninį įskaitų jaunių čempionate antra vieta. Matas Šepulis, 2016 metų Europos čempionato jaunių antra vieta, 2016 metais pasaulio rekordas rovimų rungty, pasaulio rekordas jaunių rovimų rungty, 248 kartojimai per 10 minučių. Kol kas nepagerintas. 2017 antra vieta, 2018 jaunių antra vieta ir su suaugusiais, su komanda pirma vieta. Čempionai estafetės rungty kartu su viena bendra komanda. Gabrielė Kuršaitytė, 2018 metų Europos čempionatas trečia vieta, 15 metų. O tai kiek dabar be perstojo, va taip, sakykim, čia ne varžybinis klausimas, bet be perstojo, va taip, jeigu paimi, svarsti, kiek kartų ar kiek laiko gali kilnoti? O čia labai suprantat... Tai yra 24 kg, taip? Pagal amžių dabar taip, tiek priklauso. Čia kaip tu taktiškai išsidėstysi? Paprastai mūsų standartinė rungtis trunka 10 minučių. Per tas 10 minučių yra polisio pozicija, yra du veiksmai, rovimo ir stumimo, yra nustatyta, kur tu gali sustoti ir ilsėtis. Jo, nuleisti negali, padėti ant žemės negali ir per tas 10 minučių turi padaryti kuo daugiau kartojimų. Taigi vėlgi pasakymas, aš galiu daryti su dideliais intervalais, didelę pauzę, galiu labai greitai daryti, galima sprintą daryti, galima labai ilgą užduotį daryti. Tai vėlgi, jeigu paklausti, kurį veiksmą ar stumimų veiksmas beje atliekamas su dviem svarščiais vienu metu. Iš karto. Taip, iš karto. 2 po 24. Taip, 2 po 24 laikoma čia prie krūtinės ir kadangi alkūnė prispaudžia tau krūtinę ir pilvą, įkvėpti praktiškai neįmanoma. Ramybės būsenai tu galėtum būti ilgai, bet kadangi kelis svarščius, tau kvėpavimas ir širdies veikla labai padažnėja ir tau reikia daryti tai dažnai ir tu negali įkvėpti. Tu todėl turi reguliariai iškelti, tada iškėlus viršui įsikvėpia, nes nebespaudi krūtinis. Tai ir kitas veiksmas yra rovimo veiksmas. Lygiai taip pat tu iškėlęs, nuleidęs laikyti negali, turi ilsėtis iškėlęs svarstį, o iškėlus 30 sekundžių, 40, viskas, nebelieka rankos ir tu jį todėl ritmiškai, periodiškai tu turi tai daryti, kilnoti. Tik skiriasi nuo žmogaus kūnų sudėjimų, vieni, žinom, stambuoliai, greituoliai, jie viską nori greitai ir staiga padaryti, o kiti būna sausi, kauleliai tokie, kuri lėtai, bet užtikrintai ir ilgai gali pusę dienos daryti, ar bėgti maratoną 100 km, kitam 1 km yra kančia prabėgti, kitas 42 prabėga ir sako, einam pasivaikščio dar vakare. Vat skirtingai, tai jeigu klausimas buvo, kiek esu daugiausiai padaręs, ja. Kiek esu daugiausiai padaręs? Tai jeigu stumimo veiksme esu 137 kartojimus padaręs per 10 minučių, per 10 minučių,
Tai buvo 2015 metais Europos čempionatas, kai pirmą kartą tapau Europos čempionu. O rovimo veiksme esu 185 kartus padaręs. Tai rovimas nuo žemės iki... Taip, nuo apačios iki viršaus. Ir vienas galimas rankos keitimas, perimti į kitą. Vieną kartą. Vieną kartą, taip gali pakeisti. Tai esu du kartus padaręs. Žiūrovų pageidavimų trumpa ir greita kaip zuikutis reklaminė pertraukėlė apžiūrėti sanitarinius mazgus ir šaldytuvo turinį. Likite su mumis. Sveiki sugrįžę po reklamos. Tikiuosi, kad šaldytuvo turinys jūsų nenuvylė, o santechnikos įrenginiai veikia puikiai. Tęsime pokalbį su Europos svarmenų kilnojimo čempionu Pauliumi Vizocku, daugkartiniu Europos čempionu. Aš paprašiau, o Paulius maloniai sutiko pravesti svarmenų kilnojimo master klasę. Taigi, pirmoji Europos čempiono pamokėlė – stumimas. Mes dabar susipažinsim su stumimu veiksmu. Jisai atliekamas su dviem svarščiais vienu metu. Svarščiai užsikeliami ant krūtinės ir iš šitos pradinės padėties, kojų pagalba, mes turim ištiesti juos iškelti į viršų ir nuleisti vėl į pradinę padėtį. Iškėliau, fiksavau, nuleidau į pradinę padėtį. Turim 10 minučių ir per 10 minučių pabandom padaryti kuo daugiau. Rodome, kaip atrodo veiksmas. Kartojimą. Leidžiam. Tai va, kaip minėjau, keliam. Pagrindinis, esminis reikalavimas, kad alkūnis būtų priglaustas prie kūno. Keliam. Jeigu alkūnis bus atitrauktas nuo kūno, reiškia, mes nepanaudosim kojų raumenų jėgos. Reiškia, kelsim tik iš prigalvių ir iš peties raumenų. Tokiu judesiu. Labai greitai pavargsta rankos, sportininkas nusilpsta. Tokiu būdu, pasirinkęs tinkamą ritmą, jisai gali kilnoti labai ilgai. Labai aiškiai, suprantamai ir profesionaliai. Antroji pamokėlė apie antrąją svarmenų kilnojimo rungtį – rovimą. Svarščių rovimas. Rovimas skirtingai nuo stumimo atliekamas su vienu svarščiu ir vienu metu viena ranka. Rungtis vėlgi tas pats – 10 minučių ir vienas rankos keitimas. Reiškia, pradėjau nuo vienos, dariau daug kartojimų, perėmėjau kitą, atlieku iki galų, kiek galiu, su antrąja ranka. Šito veiksmo esmė yra vėlgi technika, vėlgi švituoklį. Kuo labiau priešintis svarščių trajektorijai negalima, reikia pajusti jo judėjimų kelią ir kartu, pasinaudojant svarščių inerciją, bandyti atlikti kuo daugiau kartojimų. Čia visa specifika vėlgi ta pati. Kuo mažiau užspausti rankeną. Kaip aš gebėsiu taip nustatyti rankus kampą, kad mažiau spausčiau, kuo mažiau spaudžiu, tuo mažiau pavargsta rankus raumenis. Ir vėlgi viršui įkišama svarstis pakabinamas ant nykščių balnelių, rankena įkišama skersai. Jeigu aš tik tai rankeno taip laikau, mano riešas užsilenkia, užsispaudžia kraujagyslės, prisirenka rankyti kraujo, nepakeliamas gelintis skausmas ir mano pasirodymas baigėsi. Mostą darau, iškeliu. Mostas, iškeliu. Mostas, iškeliu. Esam ir akciją darę, kai visi ritmiškai iškėlim 100 kartų Lietuvos atkurtos ir Lietuvos nepriklausomos Lietuvos garbei. Iššūkis čempionai. Rausime 24 kg svarstį vieną minutę. Kas daugiau?
Aš manau, kad tikrai neblogai pasirodžiau, tikrai nesitikėjau taip gerai pasirodžyti, bet čempionas yra čempionas. Ar tai yra traumingas sportas? Iš esmės, jis sako, va, tu susižeisi stuburą, tai iš tavęs nieks iš nugaros neliks, tu ten būsi invalidas, tu nevaikščiusi. Apart delno odos plyšimo, tai yra labai saugus sportas ir stiprinantis stuburų raumenis. Nes yra aiškus, izoliuoti cikliniai judesiai. Tu visą laiką stabiliai, jokių staigių kitokių judesių, kaip dvikovėse, imtynėse, muštynėse ar žaidimuose, kur netikėtai kažką padarai. Čia užėmęs tinkamą poziciją, stabilią poziciją, tu atlieki savo kartojimus. Manau, netraumingas. Bet jeigu nusimestant kojos? Nu, palaukit, žinot, nu, nedažnas taip nusimeta. Ne, nu, būna. Ką mėgsti gaminti? Kažkada tai turėdavau pusryčius, savaitgalių pusryčius, tai būdavo, nu, tradicinį. Ką tėtis daugiau gali sugebėti padaryti? Aišku, kiaušinienį kažkada tai buvau. Dabar įsigijau didelį špižinį puodą kazaną, todėl save atrandu troškiniuose. Ir tikrai vienaip, kitaip, trečiaip pabandau, nežinau, šeima sako, kad viskas gerai, tobula, valgo, kaip ten yra iš tikro, nežinau, man pačiam patinka, jeigu man patinka, galima dalintis ir su kitais. Ar būna tokiu atveju, kad sportininkai, reiškia, vienaip ar kitaip kenkia viens kitam, ten pastumė, susimuša, ten tau trukdo siekti rezultato, nes žino, kad tu stipresnis, tai jisai kaip nors bando, nu, negražiai, sakysim, konkuruoti. Natūralu. Jeigu visur kažkur tai namų sienos yra, tai ir čia yra tam tikrų gudrybių. Tarkim, paimti varžovų svarstį prieš rungtį, pasitepus kokiu nors riebalu, vazelinu ar silikonu ar dar kažkuo. Visiškai tau pradingsta sukibimas, tu nebežinai, kas atsitinka ir slysta. Ir jam nesėkmė garantuota. Reti atvejai. Šeimininkai paprastai turi užsižymėję savo svarščius. Jie, nu, žinot, metalų gabalas, jie nėra visi kalibruoti. Tik tarptautinėse varžybose normaliose būna jie susverti, sužymėti ir labai tiksliai atitinka svorį. Paprastuose kitose varžybose nepaslaptis, žmonės nusižiūri, kur yra nors 200-300 gramų lengvesnis svarstis, per 100 iškilimų tu jau turi 5 ar 7 ar 8 iškilimus pranašumą. Na, tam tikrų tokių gudrybių, savybių yra ten. Po to skirtingi skreidos, po to alkūnių marškinėlių pasitepimas tam tikrom priemonėm, po to ant diržo užsidėjimas tam tikrų neleistinų priemonių. Yra ten tokių tam tikrų smulkmenų, nu, atrodo, viskas elementaru, bet per tą laiką, siekiant meistriškumo, tu sužinai visko, visokių dalykų. Netgi pleistriukas užklijuotas ant alkūnės, tam, kad tu dažnai būna prasitrina, prasimuši tam, kad neatsirastų žaizda, tai yra neleistina priemonė, jinai gerina sukibimą su marškinėliais rankos, kas yra būtina priglausti techniškai. Ir tai yra neleistina priemonė. Tai daug kas naudoja tokių gudrybių yra. Kiek prisitraukimų padarai? Šiuo metu nenoriu labai čia jau taip nei mistifikuoti, nei ką, dėja 5 vienetai šiuo metu. Jaunystėje anksčiau tikrai 12 visada, 12, 12 klasėje tiek, kiek reikdavo. Po to truputį jau tas skersinis atitolo, o čia, kaip žinom, turi būti reguliarus darbas, bet 5 galėčiau ir šiuo metu. Ar dažnai tenka susidurti varžybose svečiuose, nes dabar vis tiek jau visi prisibijo, su sukčiavimu šeimininku? Tu neužskaito, šitas nesiskaito. Pakėlė gerai, jis sako, ne, nesiskaito. Kaip atrodytų čia ne kaip gimnastika, ar ne kaip dailus iščiežimas, kur balai rašomi nesuprantama už ką, bet va, teisėjavimo niuansai tikrai yra. Tikrai yra ir kartais visai neblogą ar vidutinį sportininką taip teisėjas sulygina su kitu. Tarkim, be fiksacijos rovimas tai yra greitas veiksmas ir sportininkai turi kuo daugiau pridaryti. Ir vienam liepia sustoti palaikyti, o kitam leidžia nepilnai iškelti ir vėl daryti veiksmą. Ir jisai leidžia. Ir leidžia ir daro, jis ir daugiau pridaro. Natūralu, kad iškėlus ir ne,
neužfiksavus. Neužfiksavus, naudojama mažiau jėgos ir laiko, ir mažiau jėgos reikia, o kur užkėlus fiksavus ir dar tau liepia palaikyti. Tai lygioj vietoj du lygių žmonės gali taip atskirti ir taip teisijauti. Aišku, bet tam ir daromas auginamas meistriškumas, kad tu viską padarai idealiai ir jau prie tavęs, kad minimaliai galėtų prikipti, tarkim, nu iš to 100 vienas ar du kartojimai, jeigu bus abejotini, kad tik tiek nuskriaustų. Kokiu manai turi silpnybių? Taip galvočiau, nu kas čia gali būti, ar tai maistas, ar tai cukrus, dar kažkas, tai gal koks vanduo gazuotas, ar dar kažkas, nu taip. Gal ir nematau tame silpnybės, bet vieną dalyką tai tikrai galiu įvardinti. Mėgstu žiūrėti YouTube, bet konkrečiai sportinę, kur sporto technika, sporto varžybos, sporto rungtis, treniruočių metodika. Pradedu, įninku, nebematau aplinkinių pasaulio, tai kitiems užkliūna. Jeigu užkliūna, reiškia silpnybė. Laidos čempionai kūrybinė grupė prisideda prie Rimanto Kaukėno labdaros fondo veiklos, renkant lėšas vaikams sergantiems onkologinėmis ligomis. Aleši, man užau. Šiandien tiek. Susitiksime laidoje čempionai kitą šeštadienį su kitu čempionu, tuo pačiu laiku, toj pačioj vietoj. Iki. Savo laimės kartus.